Audioteka Verslui pristato Žmogiškieji iššūkiai. Podcastas apie darbą su žmonėmis. Sveiki, įsijungę Žmogiškųjų iššūkių podcastą, su jumis sveikinuosi aš, Valerija Buzėnienė. Ir šiandien studijoje aš turiu ypatingą svečią. Pas mane svečiuojasi Solveiga Jaskūnas. Labas, Solveiga. Labas, Valerija. Tikrai labai smagu, dėkui iš pakvietimą. Solveiga, kadangi tu dažniausiai būni ne Lietuvoje, o Jungtinėse valstijose, Vašingtone, tai aš tau papasakosiu šiek tiek apie mūsų podcastą, ką mes čia darom. Tai mes esam vienas iš seniausių HR podcastų Lietuvoje, pradėjom savo 6. sezoną ir dažniausiai mes kalbame apie tas temas, kurios yra susijusios su žmonėmis organizacijose. Tai mes kalbam apie žmonių patirtį organizacijose ir kalbam apie tai, kaip tą patirtį pagerinti, kaip tobulinti mūsų organizacijas ir kaip mes galim vieni iš kitų kažko išmokti. Tai manau, kad šiandien tavo istorija ir tavo pasidalinta patirtis taip pat bus mums naudinga išgirsti ir mes iš jos galėsim kažko pasisemti ir išmokti. Tai jau šiek tiek aš diskleiminu, kad esi ne Lietuvoje dažniausiai ir kad esi emigravusi, kad esi išvažiavusi iš Lietuvos prieš ganėtinai ilgą laiką. Gal gali papasakoti trumpai savo istoriją? Žinoma, tai į Ameriką išvažiavau daugiau negu prieš 20 metų. Mano vyras yra iš Amerikos ir pasakė, gal važiuojam pasižiūrėti po vestuvių. Ir aišku, pasižiūrėti yra viena dalyka ir būti imigrantai yra skirtinga. Aišku, ta pati pradžia tai tikrai buvo nelengva, nes iš pradžių negavau nei vieno interviu. Ir man visi pasakė, kad gal geriau daryti kažką kitą negu personalo vadybą, kur anglų kalba be galo svarbi. Ir turbūt gal dabar galvočiau truputį kitaip, bet gal buvau, iš tikrųjų gal truputį naivi buvau ir pradėjau studijuoti personalo vadybą tenai. Ir dabar net irgi keista, kad darbdaviai galvotų, kad 2 paskaitos Amerikos universitete yra svarbiau negu 6 metai organizacinės psichologijos studijų. Bet tai man padėjo gauti interviu. Ir iš pradžių, aišku, labai apsidžiaugi, nes jau tada atrodo, jau viskas čia taip arti. Bet paskui pamatai, kad iš tikrųjų tos svajonės, kurios atrodo darytųsi arčiau, darosi jos toliau. Nes ta interviu patirtis nėra tokia teigiama. Nes kai tau palieka žinutę, ar tu perskambini, ar tau neskambina, arba baigėsi interviu po pirmo klausimo ar po kelių, tada supranti, kad iš tikrųjų nežinai, kaip gal konkuruosi Amerikos rinkoje. Ir gal buvo tas toks sprendimas vienu metu, kad nežinau, ar kada gausi darbą, bet noriu tiesiog, kad laisviau jausčiausi interviu. Ir tada gal tas padėjo, nes kai eini interviu ne dėl darbo, kad ar gausi darbą ar ne, o ką galėtum daryti geriau kitą kartą, tada pradedi lyginti save su savim. Ir tada matai tą pažangą, ar tada irgi galvoji, gerai, šį kartą aš atsakiau taip, o kaip gal atsakyčiau kitą kartą. Ir tas buvo gal tokia geriausia ta pamoka ar mokykla, kaip praeiti interviu, nes dabar jau kaip 8 metai padedu kitiems žmonėms interviu. Ir gal dėl to ir ta tokia motyvacija kilo padėti kitiem imigrantam, nes žinai, kaip kokia sunki kelionė, bet kartu ir pati per tai perėjau ir paskui daug interviu dariau pati ir paskui pamačiau iš tikrųjų, kad tokias klaidas, kaip aš dariau, daro dauguma žmonių, nes ypač man atrodo iš Lietuvos, bet iš daug kur tu atrodo, kad tas kuklumas yra labai gera savybė, bet Amerikoje... Pakišanti koją. Bet Amerikoje tai tikrai pakišanti koją. Tai Solveiga, šiek tiek užsiminė, reiškia, Lietuvoje tu dirbai personalo vadybos srityje, teisingai? Ir tada bandėjai surasti panašų darbą ir Amerikoje. Iš tikrųjų, Lietuvoje aš buvau neseniai tik pabaigus studijas ir dirbau su žmonėm ieškančiais darbą. Supratau. Bet tuo metu aš pati tos patirties beveik neturėjau ir dabar tai yra skirtingai, nes kaip pats perini per tuos sunkumus, tai tada gali ir padėti kitiems geriau. Kiek pačiai užtruko tas procesas, kaip sakai, mokymosi ir lyginimuose pačiai su savim, kol visgi pasiekiai kažkokį rezultatą arba pokytį, kurio pati norėjai ir ką stebėjai? Tai mano patį pirmą darbą susiradau beveik po 3 metų. Ir vis tiek dėkinga vadovai, kuris priėmė tuo metu, kai ir patirties Amerikoje neturėjau ir anglų kalba nebuvo tokia gera.
Gal gali papasakot, su kokiais iššūkiais susiduria žmogus, kuris atsikraustė visiškai kitą aplinką, į svetimą šalį, per ką jis eina ir su kokiais iššūkiais jis susiduria? Susiduria taip, aišku, daug stereotipų, kadangi nes paskui, kai pradėjau dirbti, pamačiau, kad labai sunku irgi įtikinti vadovus, net pakviesti interviu žmogų, kuris neturi patirties Amerikoje. Ir tada ir pradėjau mentoriauti, nes aš tada, aišku, taip ir sutikau savo pirmą žmogų, kuriam pradėjau padėti, nes įtikinau vadovą, kad Klaudijos, mano pirmos tos mentį patirtis, jinai buvo įkūrus mokyklą Brazilijoje, buvo mokyklos kaip savininkė ir kad jos patirtis Brazilijoje yra adekvati būti asistentų mokykloje. Ir va taip nuo tada pradėjau ir iš tikrųjų keli dalykai. Vienas dalykas, kad jo yra stereotipai, bet dažnai irgi patys žmonės neprašo pagalbos, neturi to networko, bijo būti matomi. Nes tada jie patys ir neturi nei ryšių, nei nėra matomi ten visuose socialiniuose tinkluose, interviu irgi nemoka taip save pristatyti ir parduoti. Ir aišku, dar neturint patirties, viskas susideda ir yra dėl to sunkiau. Bet aš iš tikrųjų vieną klaidą, kurią dariau pati pradžioj, kad aš buvau labai tokia savarankiška ir aš galvoju, kad aš čia viską galiu pati, ten lankysiu kokius kursus, viską. O dabar supratau, kad prašant kitų žmonių pagalbos greičiau ir gauti mentorius, tai gali tai pasiekti daug greičiau, negu darydamas viską pats. Užsiminė apie stereotipus, su kuriais ką turi darbdaviai, dirbdami ir žiūrėdami į kitataučius žmonės. Kas tai yra per stereotipai, su kuo susidurima? Daugelis vien dėl to, kad mes esam dažnai lyginami su žmonėmis iš tos pačios šalies ir aišku, tas palyginimas nėra visiškai adekvatus, nes patirtis yra skirtinga, išsilavinimas skirtinga, kalba yra skirtinga ir net ir dabar, jeigu aš lyginu save su amerikiečiais, aš matau, kokia netobula aš esu. Bet jeigu lyginu save, kur aš buvau prieš 20 metų, tada aš matau tą savo pažangą. Ir va dabar net irgi neseniai pradėjau dėti video ir per socialinius tinklus ir iš pradžių, kai pamačiau savo pirmus, tai tikrai net bijai, kad galvoji, čia kiek pamatai visas savo klaidas, kurių gal taip ir nepastebi ir staiga pamatai visus žodžius, kuriuos neištari gerai, kurių stringi. Ir tada staiga pasidaro, galvoju, čia aš turbūt pakenksiu savo karjerai, negu padėsi, nes mano mentoriai sako, tau reikia būti matomai, tau reikia daryti video. Ir kai pamatai tuo savo video, tai tada tikrai labai tuo pradedi abejoti. Dabar pamatau, kad gal tas ir išsiskiria, nes jo labai nedaug imigrantų daro video, o amerikiečių daro labai daug. Ir kažkaip gal pamatai, kad tuo išsiskiria. Ir aišku, gal tie žmonės, kurie ir taip tavęs nepriimtų, nes jie nesijaučia gerai dirbdami su žmonėmis iš kitų šalių, tai jie nepriims. Bet kartu atsiranda tokios galimybės, kur niekada negalvojau, kaip dalyvavimas podcastuose, kaip ir čia, dalyvavimas konferencijose, kur niekada negalvojau. Tai va tas toks ir dauguma žmonių bijo taip įsiskirti, nes galvoja, geriau, kad ten nepastebėtų mano akcento, nepastebėtų manęs, bet būti nematomu irgi nėra labai geras pasirinkimas. Tai būti matomu vienas iš tavo patarimų žmonėm, kurie šiuo metu eina tuo keliu, bando ieškoti darbo, galbūt kažkur svetur. Ką dar patartum? Kokie yra kiti patarimai? Susirasti mentorius ir tą savo ratą pažįstamų pasiekti. Ir aš atsimenu, kai atvažiavau į Ameriką, man tas, kaip sako, tinklo plėtimas ar network buvo pats blogiausias dalykas, nes kažkaip, prieini prie to žmogaus ir tu įsivaizduoji, kad tu vos ne save turi parduoti ir man tas savęs pardavimas visada buvo sunkus. Paskui supratau, kad aš viską darau ne taip, kad kai susipažįsti su kitu žmogum, tai ne tik reikia apie save kalbėti, bet išgirsti kitą žmogų ir pažiūrėti, kaip jam padėti. O man kažkaip padėti kitiems žmonėms iš tikrųjų patinka. Ir dabar irgi
tiesiog prašymas pagalbos, ar tu gali man padėti. Ir nesijausti kaltai dėl to, nes kai atvažiuoji iš kitos šalies, tai tos pagalbos tikrai reikia daug. Ir yra labai daug žmonių, kurie pasakys taip. Aišku, pasakys kiti ne, bet bus labai daug žmonių, kurie pasakys taip, aš galiu padėti. Ir gal vienas padės su interviu, kitas padės su rezumė, kitas gal padės, sakys, aš žinau kažkokią organizaciją, kur galiu supažindinti. Tai va tas išėjimas iš komforto zonos ir prašymas pagalbos, prašymas būti mentorium bent pusė valandos, bent valandą, o paskui gali ir atsirasti tokios draugystės. Kas tau pačiai asmeniškai daugiausiai padėjo? Ar tai buvo amerikiečiai, ar tai buvo irgi išeiviai iš kitų šalių? Ir taip. Gal iš pat pradžių buvo, kad jo daugiausia komfortabiliai jaučiausi su žmonėm ir tą ryšį labai atrasdavau greitai su žmonėm iš kitų šalių. Bet pastaruoju metu supratau, kaip man buvo svarbu mentoriai, kurie amerikiečiai, nes aš visada kitiems sakau, kad negalvokite kaip imigrantai, jeigu jūs norite įsitvirtinti Amerikoje, jums reikia galvoti, kaip galvotų amerikiečiai šitoje situacijoje, kaip jie elgtųsi šitoje situacijoje. Ir pati irgi kartais taip negalvojau, nes ir kaip net ir sakiau, negalvojau dalyvauti konferencijose, negalvojau būti net socialiniuose tinkluose rašyti ar panašiai. Tai iš tikrųjų ir pačiai labai padėjo, iš tikrųjų buvo labai vertinga turėti mentorius, kurie yra ne tik amerikiečiai, bet tokio aukšto lygio vadovai. Solveiga, paminėjai labai daug tokių vertingų patarimų, sakyčiau, ne? Kad iš tiesų, kad mes turim būti tokiai situacijai matomi, prašyti pagalbos, bendrauti su mentoriais ir galbūt ir plėsti kuo platesnį ratą tų mentorių, ne? Kad paskleisti tą informaciją ir gauti tą informaciją, ne? Kad lyginti save su savimi pačiu, o ne su kitais ir žiūrėti savo progresą. Kai jau atsiduria organizacijoje, įsidarbini, kas tuomet, su kuo tada susiduria? Ar tai jau yra happy endas, ar visgi sunku lieka ir toliau ir su kažkokiais iššūkiais susiduriam mes? Jo, nebūna iš karto, nes tikrai tas prisitaikymas prie kultūros tai yra nelengva ir visada yra tų tokių iššūkių, visada tikrai yra iššūkių, nes visada vis tiek gal nenori, kartais save pradedi lyginti. Ir kartais tų galimybių irgi gal jos yra ne visiškai tokios pačios. Va net dabar neseniai, aš prieš kelis metus pirmą kartą pradėjau dirbti organizacijoje, kur pamačiau, kad aš esu viena iš kelių imigrantų. Ir man labai patiko. Nes tada pamačiau, kaip yra smagu, kai tu esi skirtinga, visi ten domisi, iš kur tu esi, apie Lietuvą viską nori žinoti. Ir tada pagalvojau, kodėl aš niekada anksčiau taip nedirbau. Ir pagalvojau apie visus žmonės, kurie priėmė mane ir buvau nustebus, kad nes prieš tai niekada negalvoja, gauni ten darbą ar pasiūlymą, ar taip yra smagu. Ir supratau, kad visi žmonės, kurie priėmė mane, buvo arba patys imigrantai, arba turėjo tėvus imigrantus. Ir aišku, aš apie tai nežinojau, nes tu kalbi ir nežinai. Ir paskui net tam pačiam darbe irgi mano vadovas, jo tėvai buvo iš Norvegijos ir jo mama niekada, sakė, neišmoko pilnai angliškai. Ir man atrodo, kartais tu kitaip vertini net irgi kitą žmogų, kai tu per tai perėjęs, arba net mano vaikai, aš manau, irgi į tą akcentą žiūri kitaip, nes jie pripratę prie akcento. O kas yra aplinkoje, kur gal niekada su tuo nesusidūrė savo šeimoje, tai irgi gal truputį žiūri taip nuo toliau ir galvoja, kaip čia gal, ypač personalo srityje, kaip čia žmogus darys klaidas, kaip tenai kalbės su akcentu, tada gal ta anglų kalba pasidaro svarbesnė. Ar pačiam supratimui ir įsiliejimui yra kažkokių iššūkių? Tai ateini, aišku, mes kalbėjom su tam šiek tiek, ne, kad skirtingas, ko gero, patyrimas yra lietuvio atvykusio į anglakalbę šalį, nes vis tiek mes bent kažkiek tą anglų mokam, ne? Bet jeigu galvotume apie užsieniečius Lietuvoj, tuomet tai yra žymiai sudėtingiau, nes su lietuvių kalba tai nieks neatvyksta.
Jo, bet man atrodo, lietuviai gal labiau tai supranta ir labai, net pavyzdžiui, kaip mano vyras Lietuvoje, tai jeigu jis mokė net kažkiek lietuviškai ir pramoko visi tenai, koks šaunuolis, kaip tu gražiai kalbi, o amerikiečiai kitaip į tai reaguoja, kartais pasakys ten, aš ten nieko nesupratau ir naina. Ir tas toks labai skirtingai priima. Kartelė aukštesnė. Žinoma, kartelė yra žymiai aukštesnė ir jeigu tu nemoki anglų kalbos ir net ne tai, kad nemoki, bet tai nemoki jos labai gerai, tada profesinį darbą labai sunku susirasti. Kur Lietuvoje, man atrodo, daug yra amerikiečių, kur dirba labai gerus darbus ir net nemokėdami lietuvių kalbos arba mokėdama ją nelabai gerai. Supratau. Šiuo metu, kai pati šiek tiek užsiminiai, padedi kitiem imigrantam eiti per tą darbo paieškos kelią, ne? Ir konsultuoji. Su kuo dažniausiai tenka susidurti, su kokia tema? Vat, kur dažniausiai, aš taip suprantu, apie ką kalbat, bet kam daugiausiai laiko skiriate? Kaip tą savo tinklą praplėsti? Labai svarbu tuos ryšius, bet dažnai labai su pasitikėjimu savimi. Nes kai atvyksti į kitą šalį ir tu daug tų atmetimų, daug tų tokios, kai nueini interviu ir gal irgi ta interviu patirtis nebūna pati geriausia, tikrai labai dažnai paveikia tą savigarbą. Ir gal aš pastebėjau, va ta tokia žinutė gal iš manęs yra kartais net ta pati turi tokią didesnę vos nesvorį, negu ateitų iš amerikiečio, nes aš atsimenu, kai atvažiavau, visi ten sako, nu tu šaunuolė, čia viskas gerai ir aišku, nueini į interviu ir tada nebūna gerai. Bet kaip tu pasakai, žiūrėk, mano anglų kalba tikrai nėra gera tokia, nebuvo tokia gera kaip tavo ir jeigu aš galėjau susirasti darbą, tu tikrai gali ir aš tau padėsiu, tas kažkaip skamba kitaip. Ir dar, kad aš bandau, jeigu aš matau bent vieną klaidą, ką žmogus galėtų padaryti kitaip interviu, aš jam pasakysiu, o ne taip sakysiu, tu čia šaunuolis, gerai. Ir va tas, kad tiesiog padėjimas, papasakojimas tos savo istorijos yra labai labai svarbu. Ir irgi jeigu kaip kalbam apie žmonės iš personalo srities, tai irgi labai svarbu, kad padėtų, nes kalba tokį net pavyzdį pasakysiu, kad vieną kartą su vienu žmogum dariau interviu ir buvo iš kitos šalies ir be galo buvo įspūdinga patirtis, ten dirbo vadovu, gal vadovavo kokiai 100 žmonių, su dideliais projektais dirbo. Ir Amerikoje jau magistrą antrą buvo procese gauti ir jis negavo pas mus organizacijoje darbo ir paskambino, sako, aš nežinau, ką daryti, aš jau ieškau 2 metai interviu, atrodo viską darau, ką turiu daryti ir anglų kalbą mokausi ir universitete mokausi ir ta patirtis mano gera ir aš niekaip negaunu darbo. Ir aš tada sakau, aš negaliu pasakyti, kodėl čia tu negavai darbo, mes tikrai buvo daug stiprių kandidatų, bet kai tu turėsi kitą kartą interviu, mes galim susitikti per telefoną, pakalbėti ir aš gal tau padėsiu. Nes aš pamačiau, kad jis labai trumpai apie tos pavyzdžius, taip nepapasakoja tos savo istorijos. Ir va tas buvo, kad mes paskui paskambino ir mes gal kokią 2-3 valandas kalbėjom, skirtingus klausimus uždavinėjau. Ir paskui jis gavo tą darbą ir jis pasakė, kad jis klausdavo kiekvieno žmogaus, kad jam padėtų, kad pasakytų, ką jis daro blogai ir niekas jam nesutiko per tuos metus. Ir kartais, man atrodo, tokio žmoniškumo, kartais reikia iš tų personalistų, gal irgi, kad jie kartais, aišku, ne visada tu tai gali padaryti, bet kartais tu jai matai, kad tas žmogus taip sunku jam ta kelionė, tai gal kartais yra labai smagu padėti kitiems. O kaip manai, kodėl nieks neatsakė iki tavęs, ką žmogus daro ne taip? Ar tai yra, kaip tiesiog santykio toks fragmentiškumas, ne, kad mes neprivalome, skubame, mes turim daug darbo, ar tai visgi yra tas mandagumas, kai mums nesmagu yra pasakyti, kad darai kažkokią klaidą? Gal keli dalykai, nes Amerikoje, aišku, jeigu ten tu pasakysi kažką ir paskui gal tave, kad į kokį teismą nepaduotų ar dar ką nors, bet
Aš niekada ir jo, žinoma, to tokio žmoniškumo, kad, daug čia tų kandidatų atmetama ir ten kiekvienam tu tikrai negali pasakyti visko, bet gal tu negali visiems, bet kartais, man atrodo, tikrai verta ir tada nesakai apie tą patį darbą, bet tu sakai, kaip aš tau galėčiau padėti su ateinančiu darbom. Gal turi dar kažkokių pavyzdžių, kai buvo kažkas, ką reikėjo pakoreguoti, pataisyti ir pavyko žmogui? Tai, man atrodo, su kiekvieno ta mentoriavimo situacija aš tai pastebėjau ir iš tikrųjų aš ne tik emigrantam padedu, iš pat pradžių aš padėjau studentą vienai mokyklai, paskui pradėjo darbuotojai ir vadovai susisiekti ir tada aš galvojau, kodėl mes kartu darom interviu, jie labai gerai kalba, jų pačių anglų kalba geresnė ir jie turbūt net galėtų geriau save pristatyti ir aš pastebėjau, kad vos ne visiems reikia tos pagalbos, nes kartais gal vos neišgirsti kito žmogaus tą atspindį tavo klausimo, kaip tu galvoji, ar aš čia atsakiau gerai, ar aš pasakau gerai. Tai kartais to tokio buvimas kito žmogaus, kai tu nesusirandi darbo, yra svarbu. Tai čia, man atrodo, visiems, net lietuviam tas irgi labai svarbu, kad jeigu sunku, prašykite pagalbos, tai ir dauguma žmonių sutiks. Solveiga, šiek tiek užsiminiai, kad ir iš personalo žmonių norėtumėm kaip ir tokio prašymo, kad jeigu matot, kad žmogui ypatingai iš kitos kultūros yra sunku, tai galbūt suteikti šiek tiek grįžtamojo ryšio, ką ne taip daro, ar patarti, kur gali kitur kreiptis, ne? Ką dar turėtum, kokių rekomendacijų darbdaviui, nes mes kalbam dabar apie tavo tokią įdomią labai istoriją Jungtinėse valstijose ir tuo pačiu galvojam, kad mes norime savo organizacijas Lietuvoje padaryti įtraukesnės, kad žmonės iš skirtingų kultūrų ir iš skirtingų šalių, iš su skirtinga patirtim atėję į mūsų organizaciją pritaptų ir gerai jaustųsi. Ką patartum darbdaviui daryti ir kaip palaikyti žmonės, kurie atvyksta iš kitų šalių ir bando integruotis į mūsų darbo rinką ir į mūsų šalį bendrai? Ką darbdavys gali padaryti? Jo, taip, iš tikrųjų gali daug tiesiog gal pirmą pasižiūrėti, kokius žmonės priima ir kokių ne. Tas yra labai svarbu tokį vos ne kaip auditą pasidaryti, pasižiūrėti ir pagalvoti, ką prarandi, kai nepriimi skirtingų žmonių, nes dabar ir klientų darosi iš skirtingų šalių daug daugiau. Lietuvos organizacijos plečiasi į užsienio rinką ir neturint tos patirties ir išsilavinimo ir kalbų iš skirtingų šalių, tai iš tikrųjų nepadeda Lietuvos organizacijoms. Tai pagalvoti, kad gal jau dabar nesidaro toks pasirinkimas ir mes nesam uždara rinka, kad reikia turėti žmonės su skirtinga patirtim, su skirtingu požiūriu. Tai tas visų pirma. Antra, labai svarbu irgi gal turėti savo atrankų komandą, žmonės irgi skirtingos patirties, nes tada pradedi kažkaip kitaip į viską tai žiūrėti. Tiesa. Ir trečia, tai ir dažnai ne tik žiūrėti apie tuos išorinius stereotipus, kodėl mes bijome kažką priimti skirtingai arba kodėl nepriimam, bet pagalvoti, kaip galėtum padėti ir kaip pakeisti ir gal pagalvoti ir apie tuos vidinius stereotipus, kaip dauguma užsieniečių irgi turi, arba gal net irgi atvažiavę iš užsienio lietuviai, ar aš čia pritapsiu, ar aš čia įsitvirtinsiu, ar čia su manim vertins mane ir gal kai kurių galimybių irgi nesieki, nes tu galvoji, kad gal jos ne tau. Ir tada labai svarbu, dirbant su žmonėmis iš kitų šalių, tiesiog kalbėti su jais, kas jiems sekasi toje organizacijoje, kas nesiseka, kas galbūt skirtingai. Ir labai dažnai mes personalo srityje bandome spręsti visas problemas patys, bet geriausi konsultantai gali tie žmonės iš kitų šalių, kurie gali patarti, kokios programos padėtų kitiems ir jiems. Aš žinau, kad nemažai organizacijų iš tiesų padeda
darbuotojams iš kitų šalių, ne? Tai kartais tai būna net relokacijos pagalba, įsitvirtinti, susirasti kažką ten, tarkim, būstą, ar ten banko kortelę elementariai gauti, ar ten su mokesčiais susitvarkyti, ne? Žinau, kad kai kurie didieji Lietuvos darbdaviai paskui organizuoja lietuvių kalbos kursus, kad žmonės ne tik tai angliškai galėtų kalbėti, bet ir integruotųsi per kalbą. Bet man atrodo, ką mes su tam šiek tiek diskutavom, kad labai svarbus čia tampa organizacijoje ir to buddy vaidmuo, ne? Darbo draugo priskirto, kuris galėtų organizacijai tau atsakyti visus klausimus. Nes jeigu aš kažko nesuprantu, tai aš galiu nesuprasti dėl to, kad atitikmuo mano šalyje yra visai kitoks, kaip tu sakai, ne? Išsilavinimas gali būti kitoks, gali būti organizacijų dydis, pavaldumas ar santykiai kitokie. Tai vat tas vietinis darbuotojas, kuris yra toks, darbo draugas ir kuris yra pasiruošęs atsakyti visus praktinius klausimus, jis ko gero čia labai gera idėja būtų, ne? Man atrodo, reikalinga keli, nes jo ir reikalingas tas tos kaip jo buddy, kur, žinai, pasakys tą visą informaciją, bet manau labai svarbu turėti mentorius ne tik organizacijoje, bet už organizacijos ribų, kad tu gerai jaustumės, kad nes yra gal organizacijai, gal aš šito žmogaus galiu paklausti, gal šito jis nesakys, arba ko aš kito paklausiu. Man turėti tuos mentorius, kurie ne tik pateiks informaciją, bet kurie galės pasakyti kartais, kad tu gali, o kartais pasakyti, tau reikia tai padaryti ir pabandyti kažką skirtingo. Ir man atrodo, žmonėms iš kitų, ir be to jie būtų be galo geri mentoriai kitiems, nes man atrodo, organizacijoje irgi labai ta patirtis, galvojimas kitaip, matymas kitaip gali būti labai vertinga kitiems žmonėms. Tai negalvoti, kad tik jiem reikia būti mentorių, bet ir jie gali būti be galo nuostabus mentoriai kitiems. Taip, labai gera idėja. Solveiga, kaip tu galvoji, mes pastaruoju metu iš tikrųjų turim nemažai žmonių ir grįžtančių į Lietuvą, ne, iš kitų šalių pragyvenusi ilgą laiką tarpą. Ta integracija, ar jinai grįžtant po ilgo laiko yra lengvesnė, sudėtingesnė, panaši kažkuom į išvykimą? Man atrodo, irgi tikrai yra tokia adaptacija ir dauguma žmonių gal irgi jau įsigyvena, pripranta, yra be galo traukia grįžti į Lietuvą ir nori grįžti, bet kaip tai padaryti irgi sunku. Irgi tos tokios pačios abejonės, man atrodo, kyla, aš jau čia prisitaikiau, o kaip mane priims tenai. Ir tada irgi pamatai, tavo lietuvių kalba pasidarė skirtinga, tu kažką, ko mokėjai, jau dabar nežinai, pavyzdžiui, net dėl Lietuvos įstatymų darbo, aš tikrai nieko nežinau. Ir tas yra skirtinga patirtis. Ir tas atvažiavimas irgi gali būti pakankamai nelengvas. Ir mes prieš 8 metus buvom laikinai atsikėlę į Lietuvą, nes mano vyras kaip profesorių dirba, gavo tas kaip sabbatical, tas kūrybinės atostogas. Ir aš gavau 4 mėnesius išėjimo iš darbo ir tada pamatai tuos tokius sunkumus gal tuo, kad kai mano vyras grįžo, pirmas, anksčiau jis galėjo grįžti su vaikais, kurie yra Lietuvos piliečiai, jis negalėjo užregistruoti į mokyklą, nes visi sako, reikia, kad būtų tėvas, kuris yra Lietuvos pilietis. Ir taip aš galvoju, pavyzdžiui, Amerikoje tai taip nebūtų, nes visi vaikai, nesvarbu, net nelegalūs, kur tėvai gali užregistruoti vaikus į mokyklą. Tai arba buvo, gal čia jūs veskite į privačią mokyklą, čia valdiškoje mokykloje tie vaikai nepritaps, bet iš tikrųjų jiem labai patiko ir arba gal tas vizos, kad reikėjo mano vyrui gauti, buvo tokių sunkumų. Tai toks gal truputį sunkesnis tas priėjimas, bet kartu ir labai smagus tas toks, nes tu staiga smagu būti šalia visų žmonių, būti tam mieste, kur myli. Ir tas, aš galvoju, gal iš užsienio grįžtantiem lietuviams būtų smagu, kad kompanijos gal kartais tokius nuotolinius suteiktų galimybės, tokį kaip pabandymą, kad tu gali
dirbti su šitais projektais, tai gal galėsi dirbti ir daugiau projektų, arba tada galėsi pervažiuoti, tada, kad nebūtų toks viską palieku, o paskui nežinau kaip toliau. Iš tiesų, čia labai tokia gera galimybė ir aš galvoju, kad net jeigu mūsų klauso šiuo metu kažkas, kas yra užsienį ir ieškosi darbo, o tikrai klauso ir organizacijos Lietuvoje, ir įsivertinti, kad yra nemažai lietuvių užsienyje, juos galima tikrai išnaudoti, įdarbinti ir įtraukti į darbo rinką nuotoliniu būdu. Tai ar gali būti tarpinis tas laikotarpis, kai kažkas planuoja grįžti ir nori pasibandyti, o tada relokuoja atgal į Lietuvą arba atvažiuoja į Lietuvą. Bet tai gali būti ir nuolatinis užimtumas kažkam, kas yra kitoj šaly, bet nori turėti ryšį su Lietuva ir gali taip dirbti, jeigu ta darbo pobūdis to reikalauja. Tai mes atrandam ir tą tokią kategoriją darbuotojų, kurią galim panaudoti, bet ir darbuotojams labai smagu, kad gali tą ryšį su Lietuva palaikyti. Tai iš tiesų dabar tokių galimybių tikrai padaugėjo, ne? Jo, ir man atrodo, kartais net tas gal darbas kitiem galėtų būti kaip konsultanto ar pusė etato, nes jie tada vis tiek galėtų dalintis tą patirtimį iš kitur. Taip. Ir kartu, man atrodo, dauguma lietuvių labai nori kažką prisidėti prie Lietuvos naudai ar padaryti kažką Lietuvos organizacijom. Tai tikrai, man atrodo, tokio potencialo tai tikrai yra labai daug. Ir ypač, man atrodo, gal galvojant apie lietuvius, kurie gyvena už ES ribų, nes dauguma yra praradę Lietuvos pilietybę, aš nesu, bet dauguma praradę, nes galimybių yra daugiau, jeigu tu esi to šalies pilietis. Ir yra, pavyzdžiui, Amerikoje labai daug darbų, kur tu negali dirbti, jeigu neturi Amerikos pilietybės, ir tada dauguma lietuvių galvoja, nežinau, ar kada grįžčiau, ir tada čia yra daugiau galimybių, jeigu esu pilietis. Ir gaila, bet yra praradę pilietybę, tai tada ypač, man atrodo, tiem lietuviam, kurie neturi pilietybės tos nuotoliniu būdu, tai yra vos ne vienintelė galimybė, kurie galėtų būti, gal ne vienintelė, bet tai yra tikrai patrauklesnė galimybė. Ačiū labai, kad daliniesi, Solveiga. Aš tikiu, kad per šitą laikotarpį teko nemažai dirbti su savim ir tas darbas jis toks gal paviršiuje labai matomas, bet jame labai daug visko yra. Ką labiausiai sužinojai apie save ir kokie tavo buvo tokie atradimai tame procese? Jo, tai apie save, ką sužinojau dabar šios metus, kad radau tokių savybių, kur niekada nežinojau. Arba tai, kad kas buvo anksčiau sunku, tai dabar padedi, kad, pavyzdžiui, anksčiau buvo labai sunku pačiai interviu, dabar padedu kitiem. Tas network buvo labai sunku, dabar nėra man tokio geresnio jausmo, kaip apjungti žmonės kažką, kad jie staiga pamatai, kad atsiranda tarp jų draugystė ir atsiranda kažkokie santykiai, verslo santykiai kartu, tai yra be galo smagu. Ir kalbėjimas viešai iš tikrųjų dar ir dabar nėra lengva, bet yra lengviau negu buvo prieš tai. Dabar, aišku, šitam podcast'e vis tiek jaučiuosi tokį nerimą, bet ne taip, kaip buvo pirmam. Ir pamatai tų tokių galimybių, kur tu niekada nežinojai, kurios atsiranda vien dėl to, kad tu perėjai per tas baimės savo ir tada pamatai, kad tau nereikia būti tobulai, kad tiesiog kartais reikia būti savimi, kad kitiem padėti, nes dažnai mes matom tos žmonės net ar ant scenos ar kitur, kur jie yra be galo tobuli ir tada tu žiūri juos ir tu galvoji, kad niekada toks nebūsi. Bet staiga pamatai, kad va čia šitas žmogus atrodo lygiai taip pat, o gal net aš geriau pakalbėčiau, tai gal ir man reikia pabandyti. Ir tas aš pastebėjau, kad aš kaip pradėjau kalbėti, tai kiti žmonės sako, man tai tu padėjai rašyti LinkedIn, ar man padėjai daryti video, nes aš pamačiau arba nusprendžiau irgi pabandyti viešai kalbėti, nes aš pamačiau ir pagalvojau, Solveiga tai daro, jai tikrai nelengviau. Įkvėpiai žmonės. Jo, taip niekada negalvojau, bet pasirodo kartais gal, nežinau kuo, tik blogiau kartais pasirodai, tau atrodo blogiau, bet kitiem kažkaip galvoja, aš galiu irgi tai padaryti. Nes jiem ta patirtis yra artima ir galbūt
susieja su tuo, ką patys jaučia ir per kokį kelią eina. Koks tavo būtų pabaigai, Solveiga, palinkėjimas žmonėm, kurie šiuo metu sunkiai bando kažkur įsitvirtinti? Man atrodo, svarbiausia tikėti savimi, nes jeigu savimi netikėsi, tai tada labai sunku žengti tą toliau žingsnį ir galvoti ir jo nustoti lyginti save su kitais. Ir paskutinis prašyti pagalbos, nes tikrai ir kitiem padėti, nes tie ryšiai ir atsiranda ne tik, kai tu tik prašai pagalbos, padėk man, padaryk kažką dėl manęs, bet tu pradedi padėti kitiems, nes mes visada galim surasti būdų, kaip kažkam kitam padėti ir tada atsiranda tie tokie santykiai, kur atsiranda tokios draugystės, kur staiga pradedi padėti vienas kitam ir per tai atsiranda galimybės. Ačiū tau labai už visus patarimus ir pasidalinimą. Jeigu šiuo metu jūs ieškote pagalbos įsitvirtinti, tai labai rekomenduojam ieškoti pagalbos ir patarėjo žmogaus ir labai rekomenduoju pažiūrėti ir Solveigos istoriją ir jos, pavyzdžiui, įsikvėpti daryti daugiau. Dėkui labai. Ačiū tau ir iki sekančių kartų. Jūs klausite podcast'o Žmogiškieji iššūkiai. Kad nepraleistumėte naujų epizodų, kviečiame prenumeruoti laidos naujienlaiškį adresu žmogiškieji.lt. Podcast'ą prenumeruoti taip pat galite per Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Stitcher ir kitose platformose. Laidos partneris Audioteka verslui. Nuolatinio tobulėjimo kultūra jūsų organizacijoje. www.audiotekaverslui.lt